Labas vakaras dar kartą. Padėkot fanam. Kaip visą laiką atmosfera buvo žiauriai faina vėl. Aišku, gal prisidėjo, kad kažkiek tai pataikėm šiandien ir tikrai žaidėm gerą krepšinį daugumą rungtynių minučių. Vėlgi, kaip sakiau angliškai, detalės mus nužudė, bet tai yra vis dėlto vis tiek kitoks žudimas, nes varžovas yra aukščiausio lygio, kaip ir sakiau, ko gero šiai dienai tikrai su tokia gynėjų linija įspūdinga yra labai, labai, labai mažai pažeidžiamas. Pralaimėjimas yra pralaimėjimas, bet šiandien man jis kitoks. Sakysim, man patiko, kaip žaidė komanda. Aišku, jie kovoja visą laiką, bet šiandien daug gerų dalykų padarėm. Vėl sakau, paskui ateinami detalės, kurios mums labai brangiai kainuoja. 10 klaidų antrą pusę ir taip toliau. Bet visumoji, tai apie ką mes šnekam, tai nežinau, jeigu jūs krepšinį suprantat ir gynybinės sistemas, tai jeigu su mūsų šios dienos rizika ir gynybinė sistema būtų man kas nors pasakė, kad mes būtume pralošę, kuris greičiausiai yra pagrindinis dalykas, dėl ko pralošėm, tai yra atkovoti kamuoliai, tai sakyčiau, kad tikrai ne, bet ta didžiausia detalė ir buvo kamuolių skirtumas, bet jis negali būti toks, kadangi mes žaidėm tą vadinamą flatą ir stengiamės apsisaugoti nuo jų ritaškių ir tikrai vėlgi pabrėšiu, kad čia yra detalės, čia yra atsitvėrimas, čia yra kaip toliau, kai kuriuose dalykuose mes negalim kontroliuoti, pavyzdžiui, plaiso dydis yra kažkas tokio ir sakau, labai patenkintas, kaip kovėmės, labai patenkintas, kad nuėmėm iš šitos komandos 11 taškų, davėm savo šansą išlošti ir tai antroji pusė vėl neužtaikėm. Vėl prieš Efesą žaidžiant 18 tritaškių ir kai kurie tritaškiai nepataikyti buvo kritiniai, bet jau čia yra mūsų šių metų dainelė. Gal tiek. Atrodo, eliminavote žaidimo Larkiną, Micičius irgi buvo pristabdytas pirmoje pusėje daugmaž. Kas blogai buvo su Bebo? Blogai buvo su juo. Pirmas dalykas, jisai tikrai yra išreikštas koreris. Antras dalykas, tai, kad per daug minkštai pradėjom su juo, paskui kažkiek tai jį pristabdėm. Vėlgi, sakau, čia yra, žinote, nu, jeigu mes kažkiek tai pristabdom didelę rungtynių dalį kai kuriuos žaidėjus, kaip norėjom išimti visų pirma Singletoną, norėjom išimti gynėjų laisvus tritaškius Simoną, nu, čia negali pik, nes 11 taškų išlašėm. Iš jų vidurkio. Tai ta gynyba taip, bet sakau, paskui jūs ten analizuojat irgi lygiai taip pat kaip mes, nu, detalės. Negali tiek mum antrų šansų įmesti ir negalim daryti baudos po bonusų. Aišku, vėlgi, aš, žinot, yra jauni vyrai. Kažkiek logiško. Apie trečią kėlinio pradžią varžovai grįžo be jokio apšilimo, atrodo lyg ir šaltesni turėjo būti, bet jūs daugiau negu 5 minutės nepelnėt taškų, kas tenais atsitiko per tą trečią kėlinį? Nežinau, gal labai užsivedę grįžo, gal iš tikrųjų kažkiek tai pritruko disciplinos, neįėjom į kai kuriuos derinius, bet ir varžovas daug neįmetė. Aš norėjau tokio paklausti dėl statistikos fakto, kad per visą mačą. Dėl ko? Dėl statistikos. Dvi baudas tik metė, tarkim. Kaip čia tai paaiškinti galima būtų? Nežinau, sakau, mūsų idėja buvo nuimti jų tritaškius, mūsų idėja buvo, kad nekurtų žaidėjų, kad kiekvieną ataką jų žaidėjas žaistų vienas, kad nebūtų jokio kamuolio judėjimo, kadangi jeigu jie daro kamuolio judėjimo elementus, tai jie tikrai labai gerai išskaito, jie labai gerai pataiko iš stovėsenos kartu su Alba ir CSKA, jie yra geriausi Eurolygoje. Taip kad norėjosi priversti juos eiti vėl. Mes
daug kur dar bandom išaiškinti, kuri žaidėjas eidamas, į kurią ranką jisai mes, į kurią pusę reikia rizikuoti. Kad, sakysim, kažkurie tai vidutiniai nuotolio metimo trenerio Plaiso arba Sanly yra trenerio dalykas, bet jeigu jau tau metai iš pokrepšio, tai yra tavo dalykas. Nu, sakau, šiandien buvo mažiukas žingsnis į priekį, aš tikrai sakau, nežinau, žinote, kai pralaimėjimų serija yra visi labai ieško kaltų ir visų pirma, pirmas yra kalčiausias treneris, čia viskas yra normalu, nes toks jau darbas. Bet aš, kaip sakant, nu, yra tų pralaimėjimų nekokių, šitas toks nu, pusė velnio, mane tik tiek nefainai, kad mes tiek kritaškių antroji pusėj labai kritiniais momentais prametėm, nefainai, kad tikrai galėjom užsikabinti labiau ir nu, sakau, kai kuriuos tritaškius davėm iš susikeitimo, kas negali būti tritaškio iš susikeitimo, jeigu tu agresyviai keitiesi su gynėjus, gali tai apeiti, bet tritaškio, kaip keičiamėms ginamaisiais, nėra šansų. Šį vakarą lyg ir buvo daugiau metimų tokio ankstyvoj polimo stadijoje, kiek buvo patenkintas tuo rytuoju polimu šį vakarą? Aš tą patį kartuoju. Žinau, kad turiu būti kantrus su jumis dar labiau negu su žaidėjais. Mano žaidėjas, jeigu jisai laisvas, jisai mes pirmoji sekundėjai. Jeigu ne, jis turi 24 sekundės išmesti kamulį. Tokia yra filosofija mano krepšinio. Nežinau, ko jinai skiriasi nuo kito trenerio. Geras metimas. Pirmoji sekundėjai, prašau. Antroji, prašau. Jeigu nori, aš tau taip suvardinsiu. Nuo pirmos iki 24 sekundės. Jeigu jis laisvas, jis turi mes. Nežinau, ko jinai skiriasi nuo praeitų metų, nuo prieš 5 metus mano filosofijos. Nėra. Heisas Riversas ne pirmą kartą prameta tos kritinius metimus. Kaip atgyvinti jų pasitikėjimą savo metimu? Tai atrodo, tie žmonės, kurie turėtų pataikyti, dėl to atvyko į komandą. Aš neturiu jokios lazdelės, niekada jos neturėjau. Tai yra žmonės, kurie mėto beprotišką skaičių metimų. Sakysim, ypač Heisas, Keisi irgi jam reikia įsilieti sistemą, reikia įti kondiciją. Jis jau yra gana neblogoj kondicijoje, aš galvoju. Vėl aš neturiu ką pasakyti žmonės. Jeigu jie yra laisvi, jie mes toliau. Aš nežinau, ar jūs gal matot, kad kažkurie nemeta. Dabar jau 27 išmetė. 18 laisvų, kurie pabrėžiu. Kai kurie ketvirtam kėlinį man pasirodė kritiniai. Kur tu pataikai, laisvas. Ką, nieko aš jam nesakau gyvenime apie tos metimus, nebent jisai atsivaro ir meta per žmogų, kur yra nelogiška. Tada yra mano darbas kažką jam pasakyti. Nes jeigu tu atsivesi ir 40 minučių mesti nelogiškus metimus, tu prieš FS Pilziną gausi 30. Tai toks ir mano darbas. Treniruoti, aš esu treneris, bandau treniruoti. Piktiems dėdėms ir tetoms iš Seimo atsibodo mano veidas. Ir ne tik mano. Konkurentams atėjo dar sunkesni laikai. Užsidarė visus statybus. Didžiai grįžo groti savo klubus, o kai kas apskritai bijo garsą išleisti į eterį. Kai bus susibėt? Dar geriau negu bet kada. Susibėt, viskas aišku.